atsigert kavos Starbucks'e. Eina. Tenais mačiau yra. Starbucks kava. Kažkaip šaltas, žinot, pasidarė, ne? Aš susakau, čia keičiasi oras kas 15 minučių. O, Dolce & Gabbana, einu. Apatinių savo įsigysiu. Už likutį kreditiniai korteliai. Iš įmonės sąskaitos. O! Jimmy Choo bus irgi neblogas, kiek žinau. Nori, nors nufotkinsiu šalia parduotuvės. Kačink! Kur ta žymioji kava gyvenime negerės? Einam. Atsigėrėm kavos, nes šiunais mažiausias puodelis kainuoja 2,80, didžiausias puodelis kapučino kainuoja 4,10 €. Atsiprašau, bet mes oro ostį, jeigu pa Vilniuje išgėrėm už 4 €. Tai čia oro ostas buvo. Pasižiūrėkite kainas. Tas mažiausias puodelis, tai jisai normalus. Tai tu gersi kapučino? Kapučino, only. Tau? Uno. Oras ir vėl pasikeitė. Bet aš šiaip apsirengsiu. Jeigu jūs važiuosite Barceloną, aš jums sakau, imkit nuo striukės iki šortų. Kas 10 minučių čia keičiasi oras. Čia kaip, nežinau, kaip mergaitė nepastovi šitas oras. Noriu, nenoriu. Aš nežinau, kodėl aš... Pončikas šiaip toks skanus buvo. Pončikas? Aš nevalgysiu. Ir akinius. Dažniausiai, žinokit, geriau imkit su savim akinius, tegul akiniai būna tiesiog kišeniai. Jinai, gračiai, tiesą sakant, draugai, visur pritampa. Jinai visų pirma yra, norėjau pasakyti, jodo odė. Joda yra oga. Ir jinai pastovi. Jei pastovi, čiurkos rašo Facebook'e, pastovi. Apie mane negražu taip sakyti. Čiurkos, aš turiu menį, čia nebus kažkoks Tadžikistanas ar ten nežinau kas. Čiurkos tai iš vis kažkokiom tai kalbom nesuprantamai kokiom parašyti vardai ir pastovi ir siunčia. O tu pasakoji, ką tavo atsiuntė buvo? Pimpalą buvo atsiuntę. Tiesiog nuotraukoje laiko savo ranką, savo pimpalą nusiuntė ir jai atsiuntė. Vat toks kontingentas tave žiūri. Matė, žiūri. Žiūri. Ir čionais jinai pritampa, suprantat, jinai tamsi, čionais visi tamsus ir jinai kaip saviškė. Ola, ola, gracias, por favor. Viskas. Bet aš sakau tik thank you. A jinai tik thank you, sako. Nenori būti tarp saviškių. Ne. Draugai, ragauju. Ir dabar šitą paragauju. Fū, mano karti kokia kava. Tai čia kapučinos. Čia mano Anastasija kava. Duok, mano latė. Kodėl? Nes karti yra kapučino. Kas tai pasakė? Nes daugiau kavos. O, latė. Por favor, morda. Čia visi labai žiūri, kad tu čia filmuoji. Beje, niekas beveik nevaikšta su kamerą ir niekas nefilmuoja. Nežinau kodėl. Duok aš šitą galą. Keli žmonės su selfie stickais vaikščio ir viskas. Kažkaip jie nemėgsta kamerų. Por favor. Kadangi vadimo suvalgė mano pončiką, tai man dabar neužteko maisto. Jinai kaip katinas čionais. Kaip katinas prie Valerijono. Eina vitrinoj parodo, pamato kažką iš konditerijos. Beje, čia šilta, kaip tu atsistoji. Jaučiu? Einam. Šiaip, tai visada man taip sako. Visada einam, kai einam, prašau.
šalį, rytoj užėjusi, poryt užėjusi, paskui neužėjom. Džiaugs, kad aš nelabai stipriai noriu. Nes jau pinigai būtų ištaškyti. Kodėl tyliai? Nes iškirpti šitą. Džiaugiuos. Tyliai džiaugiuos. Mes teisingų kelių einam. Taip. Visi vienodi, žiūrėkit. Žiūrėkit, kaip batai atrodo. Čia mes tarsi galerija. Čia mes yra stiklas, galbūt jūs jo nematot. Čia aš 7 minutės matyk, maksimum praėjo ir aš sakau, vėl pasikeitė viskas. Žiauriai karšta. Nugara tiesiog, nu saulė labai spigina į nugarą. Avanta vartus. Pujan. Dihan. Pujan. Pujan. Einam kavos atsigerti prie baseino, kur aš žadėjau maudytis. Gali, kai žmogus mėgsta. Mėgsta ir gali ir moka iš savęs pasijokti. Džim! Eisim į salę? Neisim į salę. Nu, diena geresnis vaizdas, aišku, čia mes. Sunkus gyvenimas, ane? Čia žmonės degina iš šiaip. Šiaip tai... Draugai, telefonas išsikrauna kaip velnės. Reikia powerbanko. Bet rimtai žiauriai išsikrauna, nes šiandien iš ryto šiem pas mane buvo 90, dabar liko 16, o dabar yra tik tai, kiek dabar valanda? Pirma. Pirma valanda. O mes išėjom kažkur nu 9. Tai čia nerealu. Bet iš tikrųjų čia jūs kalti, jūs žinojat? Nes mes jums ten keliam visokius video. Video. Pažiūrėkit, kiek daug motorolerių. Tai žiauriai daug. Jie čia visur varinėja su jais. Visur, absoliučiai. Žmonės majoja, iš tikrųjų, kamera labai pozityviai reaguoja. Į kamerą žmonės? Mhm, va, pavyzdžiui, dabar ką tik pamajavo vyrukas. Prieš tai... Ai, irgi Vadimas buvo nusimavęs, pirkom pyragėlį, irgi majavo į kamerą. Pirmą kartą matau gražią mergą. Matai, kokia Ispanija? Ne Ispanija, tokia... Nežinau, jie kaip pavadinti, pusiau. Toj tu gausi vėliniuką, aš nustosiu filmuoti. Jo, gavai. Galima čia kalbėti lietuviškai, čia yra gerai, niekas nesupranta. O kas supranta, tai reiškia ne ispanas. Nesupranta. No comprendo. O, žiūrėk, comprendo, kad sėdė. O, žiūrė, jau... Reikia, kad šiuo nesimato.
Jas pykina akis labai, jam reikia akinių. Jis šildosi. Aš beje neparodžiau, kaip tu pasiūlė akinius jam. Geriausias momentas buvo, neparodė. Nu, komprantos jį nereikia. Nesuprantu to visu. A? Nesuprantu aš tas. Mažikietiškai nekalbu aš. Žemaičiai. Nemoki rūkauti žemaičiai. Nu, davai, papasakoju žmonėms, kokia aš užstrekė. O, paklausė, ar neturi powerbankų. Kažkokį tai įsigijom. Nes Vadimas jau norėjo išėti, sako, nieko jie čia neturi. O aš angliškai paklausiau, sugebėjau. 30 pinų. Čia koks telefonas turi būti? Keturės paskutinį kartą turėjo 30 pinų. Man įdomu, ar jis yra pakrautas. 10 minų. O kaip įkrauti iš jų reikia? Nupirkom parduotuvėj kažkokiai, kuri labai panaši, kaip pas mus Lietuvoje yra tas Tiger. Labai panašu. Nes viskas labai labai pigu. Krauna? Tai čia man reikėtų krauti. Man svarbesnis. Vadimas svarbesnis, aha. Tu šiaip nepamiršk, kad tau reikėtų garsiau kalbėtis. Lemba, nu neblogas. 2200 mAh, okei, okay, bet jį kaip įkraut, arba jisai vienkartinis. Ai, tu kaip įkraut, čik ir viskas, jisai taip pat turbūt eina. Gerai, varam. O gal, ką žinau? Powerbankas, powerbankas, viskas dėl jūsų. Šiaip tai aš čia nais norėjau. No. Powerbankas, powerbankas. Filmuoj. Na, biškį pamirštu aš apie tą kamerą. Ei. Imk viską. Gerai. Kola, not natural, pasižiūrėkit. Ir toks skonis, nežinau, ragavot jūs ar ne, pas mus irgi pratuvė yra toksai Baikal limonadas, gėrimas. Vienas prie vieno, taip natūrali organinė kola. Cukrus irgi ten turbūt natūralus organinė, bet skonis kitoks. Čia labai graži gatvė. Mes, man atrodo, nebe ten einam. Ten? Viską išpyliau. Kas čia? Ką jis masto? Bulius kažką masto. Buliukas. Bulius susimastė. Tiesiai į dešinę ir ateis. Jeigu ką, jis šitą negirdėjai, tai pavadimas pirmas pasakė. Ką? Ką? Tu vėl nefilmavai. Aha, jau. Tegu būna taip, kaip sako jis. Pirmą kartą gyvenime, draugai, pats matau tikrą App Store'ą. Ne App Store'ą, o Apple Store'ą. Sako, neva draugiškiausia parduotuvė turėtų būti. Kaip mastelės parduotuvės. Mes, pavyzdžiui, kada buvom Berlyne, tai mes užėjom, Wi-Fi'om pasinaudojom ir iškėlėm informaciją, taip, no. 6% liko. Nelabai draugiški App Store'e žmonės. Pasakė, išim kamerą. Arba dantys išmuš. Ne, nu, vat vėl. Kas ten per aikštė, žiūrėk. Kiek balandžių. Balandėlių. Cepelinė. Ten maitina, ten gausiu. Kas čia daros? Apie lygo toksai. Wow! Jėzus, jis jau.
Jiems visiškai nusispjauti, jie nieko nebijo. Žiūrėkit, Džeką vieną neša. Aš viena su vaikais lakstau ir jos gainioju. Man atrodo, kad tu vienam balandžiui galvą tu įdėsi su šitą.